Nu, sakiau, ne, go! Ne, matai? Susikau, apgalvok, kas buvo dabar porą sekundžių atgal. Kaip labai džiorginas vidus, labai... Labai diena, kaip čia pavadinti? Biškai dabar pabūnam ramiai, po to galėsim, jau. Po to galėsim duk. Jau galėsim daryti paskui, ką tik norėjau. Sveiki, atvykę į dar mūsų vieną. Sveiki, atvykę į dar vieną mūsų video, kur mes spėliosime, ką matome ekrane. Šį kartą daiktai buvo sudeginti ir mes žiūrėsime tą medžiagą iš kitos pusės ir bandysime atspėti, kas tai yra per daiktas. Dabar į atsitiktinę komandų suskirstytoje įvedžiau mūsų vardus, spaudžiu mygtuką ir komandos yra tokios. Gedis, aš, Laura, Artūras, Kūna, Eglė, Vyra. Aš žinau, kas pralaimės. Nu, nesitikėjau kažkaip tokio komandą, nesitikėjau. O, jau buzerį sulaužė. Jau čia Gedis. Gedis, šauniai pasidarbavai. Turėkit pėdą. Bet dar mes nieko nedeginam liną. Aš tris kartus ir pralaimėjau. Šauniai su kojom atsvarniai. Gedis, ką? Prieš taip. Ką? Ką? Kaip čia gali būti? Ką? Gedi, tai ką? Gedi, prieš vėl sakyti. Labai gedi. Jesus Christ. Pelenai. Dar pasigreitim, aš išliks. Čia kažkoks papaja. Kol kas nebūnės. Kas čia? Oji, kaip sunku žiūrėjau. Gedi, tu su mumis tarkis nesusavim. Čia gali palaukti. Ne, tai čia suprantam, kad nėra. Čia neplapalus dalykas. Ilgai dėka. Neplapalus dalykas. Neplapalus. Sako nedirbs. Sako nedirbs. Konkuržas, konkuržas. Mes pirmės. Man atrodo, man kas konkuržas, ar kaip ten net? Sakai. Ringas. Biškai palaukiam kartu. Ne, bet panašus, tikrai. Jo. Pringles. Čipsai. Yeah! Bet taip atrodo, kad tai sekundė tik. Jau jaučiasi, nu man irgi kakoržės. O, mergos! Ir Artūras, aš ir geriu. Gaunate? Ai, keturi neblogai, kaip pradžiai. Keturi. Sekundę praeina ir kad čipsi matosi. Artūras spėjo, aš nebūčiau. Artūrai, malacai, brutam. Jo, man irgi sunkoka. Wow. Nieko? Nieko. Dūmai. Kažkas labai jau degantis. Nieko. Čia pamažai taškų šito žaidė. Ant sunkiai čia. Stalo teniso kavaliukai! Mes pirmi. O jie pirmi, mes pirmi. Paspaudėm, pakartojom. Mes pirmi. Mes pirmi. Šios garsas yra, pas mus nėra garsas. Mes manom, kad čia yra stalo teniso kavaliukai. Įrodysiu jums, kai montosiu. Paskambinsiu jums. Aš siūlau footage'ą pažiūrėti. Aš siūlau pakartojimą žiūrėti. Pažiūrim pakartojimą. Pasižiūrim. Pažiūrim. Taip, žiūrimas pakartojimas. Priem, aš 98 procentų įstikinęs, kad aš pirmas. Pala. Teisėjai turi pažiūrėti, jūs gausit atsakyti. Mes turim pasitikėti. Referi. Sako, mes čia turim pamatyti. Rek, Na, matai? Man atrodo, jums trečio reikia. Du ginčias, trečio faimas. Sunkiai jiems. Neišsiaiškina. Kas pirmas? Sakiau, ne, jau! Pabokė! Tikrai buvo visi tikinę. Nes jau didžiausia yra tai, kad Eglė čia bazeris ir tai.
Ir tada atsitraukė, ir tada tokį, kad įsitikintų, kad paspaus. Ir dabar neatspėsim. Mandarinas. Stalo teniso kamaliukai. Taip. Yes! Bet čia bus mažiau taškų, mažiau. O, čia rimta. Čia jau rimta. Ketvirtas kartas pralaimėtojas, gerai. Nu, baik! Baik! Kažkaip labai džiorganas vidu, labai kažkaip taip... Kako tu džiorganas? Nu čia tai jau tikrai klausimas kažkoks. Bet to jis ir rutulios to. Kas tam? Bet koks pakelis? Čia kažkai... Ai, nespėjau. Maisto produktų pakelis. Kažkas. Wow, apsirakščiai čia pasakė. Paperinė karūna! Paperinė karūna. Rezultatų dūlis. Visur šio pakelį atrodo. Pirmas. Skardinė. Čia tai atiduodam. Kreidutės. Cinamono kapukė. Kreidutės. Mes vienu metu sugeris galvojom. O jūs jau dviesi likot komandą? Ir mira, toks žinai, per čia. Aha! Kas čia buvo? Kad bus pyragas. Čia želė. Nu gerai, pasiklausom. Gerai, dabar susikau. Apgalvok, kas buvo dabar porą sekundžių atgal. Paprika čia. Spėjau, kad paprika. Mergos! Irgi va! Wow! Kiek džiaugsmo! Kiek turi taškų? Kiek turim? Tris? Ir... Šitą raundą... Kas čia per bonusas? Komanda turėjo Laura. Paprika matai... Kas čia per bonusas? Nu gerai. Jau įdomiau darus. Jau įdomiau. Net dar, kad jau gal. O kiek dar buvo? Ai, paskutinis? Jo. Skiria 14 sekundžių. Okay. Mes susirinkom tos kem 8.5.2.9. Jo, ba! Trumping. Papier. Kažkoks tai papieris. Iškelė. Vėl skardinė. Nebedaigia dar bežinė. Pringles? Ne, čia pigi rimiai, čipsai. Čipsų pakelis. Kartūnų. Ne? Taip. Tai ne ar taip? Šiaip savo nepaleisiu. Čia optimalį liniją, neatskėjau. O tai bet labai plonas, gal iš įsklės? Ne, išsklės. Bet jo, susukas. Žalės pringles. Žalės, reikia sukonkretinti. Kaip jie taip atspėja, tik pamato formą. Dabar. Arturas, aš ir gėdis. Nu ir mes padarom. Mergos! Ir mėra. Mergos! Ačiū labai, kad žiūrėt mūsų spėjimus. Komentaruose parašykite, kaip sekėsi spėlioti jums. Į tą kamerą žiūrit.
Paspauskite tą laiką, tuką, jeigu jums taip labai patiko mūsų video. Arba biškai, jeigu patiko, jeigu paspauskite. Su jumis buvo Eglė Jurgaitytė, Lina Talžuojtė, Mirio Akadžeris, Artūras Akazimo, Laura Laurinda Tata, Gediminas Vėjas Vėjakis ir... Aris Talžuojtė. Viso!